5, 4, 3, 2, 1, startas! Iki skairė, aš nelys. Rami, rami. Reik mėgautis, gamta. Kustelį kyvi. O ir gal dainą kokią užtraukim? Dainą kokią užtraukim. Švarą kaip įsitikim. Kaip gražu miške. Atskrinta kalėlį. Karžalia gerelė. O! Ja. Kurti, gražus. O, jau ką.
Sergiai! Sergiai! Kaip tau? Sunku buvo? Jo, blema. Tie žvyrkeliai, asfaltai. Taip išdaužo. Stengiuosi kiek įmanoma ratas sėdė. Bet tas juodas vis tiek priekį užfinišavo mane. Blema, startas kaip šudinai. Ten tiek žmonių. Aš nežinau, pirmą kilometrą. Pirmą kilometrą ištiškiau visas jėgas ir atsilinkau kaip pusę turbūt žmonių. Bet kai prasidėjo single track, ten lengva šansų.